Taigi prieš pradedant šitą video norėčiau paminėti keletą žmonių, tai būtų šiti visi puikūs žmonės. Ir jeigu tu taip pat nori patekti į mano sekantį video, rašyk bet kokį komentarą, svarbiausia, kad jis būtų fainas, kietas ir panašiai. O mes pradedam. Taigi sveiki visi, su jumis Minėskelta ir kaip iš video pavadinimo perskaitėt ir supratot, kad šiandien mes pažiūrėsime, kaip maždaug atrodys naujas YouTube'as. Taip, tikiuosi niekam nepaslaptis, bent jau daugeliu iš jūsų, kad prieš išleisdamas YouTube'as savo naujas versijas, aprasme tas browserio versijas, jisai duoda keliem šimtam žmonėm bandomąją tą versiją, kaip atrodys maždaug tas YouTube'as, kad pažiūrėti, kaip žmonės reaguoja, pažiūrėti, kokios yra klaidos, ką reikia ištaisyti ir ką patobulinti, ką dadėti, ką išimti ir panašiai. Tai va, ir užėjus dabar vakare, pastebėjau, kad vienoje iš mano paskyrų yra būtent ta nauja versija YouTube ir aš pagalvojau, kodėlgi man būtent nenufilmavus šitą ir neparodžius jum, kaip maždaug atrodys nauja YouTube'o versija, tad maždaug ką žinau. Gerai, galim pradėti šiaip. Tai va, maždaug atrodys viskas taip. Banerio dydis padidės, apsime. Išmeros liks tos pačios, tiesiog jisai bus dabar jau per visą ekrano plotį. Tada bus žemiau eis kanalo pavadinimas ir jo paveiksliukas. Mygtukas prenumeruoti su prenumeratorių skaičium, bet kaip matau dabar jau čianais, kad čianais galima bus prenumeruoti, o čianais rodys tikslų prenumeratorių skaičių. Tai biškai nelabai taip gaunasi ir man asmeniškai nelabai patinka, kad dabar paveikslėlis yra apačio ir tas paveikslėlis visiškai ne į temą, bent jau man visiškai ne į temas yra. Taip atrodo. Gerai, daleiskim, pradedam. Tai dabar pas mus eina toliau mūsų kanalo pristatymas, jo, nu žodžiu, tas video, kuris rodomas prenumeratoriam ir naujiem žmonėm sauja. Ką galiu pasakyti apie tai, kad čia tiesiog dabar viską iš šonų išėmė, padarė, kad būtų tik vienas šitas video ir kad pažiūrėti kitos video reikia skrolinti apačion biškį. Tai mano manimu yra biškį nesąmonė dėl to, kad žmonės negalės pažiūrėti būtent kitus video ir matys tik tau vieną. Ir kaip mes žinom, kad daugelis tiesiog pažiūri iš pirmą video ir iš pirmo video iškart kritikuoja žmogų. Ir tai yra nefainai ir tai tikrai yra didelis minusas bent jau mano manimui. Ir ką žinau, aprašas tai man visai patinka, gražiai padarytas, man patinka. Ok, tai gerai, pažiūrėjom, dar vaizdą įrašą einam. Tai šiaip tai nelabai kas pasikeitė, tiesiog viskas pasidarė labiau sucentruota ir, okei, buginasi biškai, viskas tiesiog sucentruota ir iš šono yra tiesiog laisvos vietos. Nu, bent jau mano manimu, čia taip dabar gražiau atrodo. Bet, nežinau. Gerai, taip. Pažiūrėjom aprašą dar, kaip aprašas? Aprašas, aha. Aš žinau, aprašas mano manimui gražiau atrodo. Nu, jis nelabai pasikeitė, bet šita statistika, senoji versijoje jos nebuvo, jinai man patinka. Tai va, okei. Ką čia galima dar pažiūrėti? Gerai, žiūrim. Taip. Pas mus biškai padidėjo tiesiog tas šoninis meniu ir daugiau nieko čia nepasikeitė. Čianais mūsų kanalas, čia jau tiksliau ne biški, o gerokai pasikeitė. Čia pas mus yra mano kanalas, kurie į studiją, perjungti paskyrą, pirkiniai. Kas čia per pirkiniai? Ok. Tai atsijungti tamsus režimas. Opa. O tai yra čiotkai. Jeigu naujoje versijoje bus tamsusis režimas, tai visą laiką aš fucking būsiu su juodoju režimu, nes juodas režimas man internetiniam browseriai yra kažkas tiesiog neįtikimo, gražaus ir žiauriai faino. Tai nežinau kaip jum, bet man tai žiauriai nice atrodo. Ok, mes turim juodąjį režimą, tamsųjį tiksliau. Ok, tada kalba gal čia pasikeisti kalbą, turinio vieta, Lietuva pas mus išstatyti gerai. Ribotas režimas, kas čia? Ribotas režimas paslepia vaizdo įrašus, kuriuose gali būti naudotojų ir kitų būtų pažymėta tinkamo turinio. Ai, čia yra kalba apie fucking hell. Kodėl aš visą kai filmuoju su bandikėmu, man išmeta tą Windows su color, fucking hell. Karočią, čia yra ribotuvas amžiaus, ta prasme,
jeigu tu turi, ką žinau, gal mažų vaikų ir nenori, kad jie sėdėdami YouTube, būdami prisijungę prie tavo paskyros, galėtų pažiūrėti video, kurie yra pažymėti 18+, tai va čia jungi tokį šuduką ir jie negalės pažiūrėti, so yeah. Gerai, tikiuosi nenusikalbėjau ir supratot, ką aš turėjau omeny. Tada eina nustatymai pagalba, siųsti atsiliepimą, atkurti pas klasikinę YouTube sąrašą. Ai, sąsają, okei. Davai užeiname į pagrindinį YouTube profilį ir pažiūrėjom, kaip dabar jisai atrodo. Mano manimu dabar tas YouTube'as, dalesim, būtent taip atrodo, kai būtų, ką žinau, koks Vimeo gal arba koks ant tas puslapiukas, kuris žiūri panašus, bet dabar jis neatrodo kaip YouTube'as, bet man patinka šiaip, atrodo neblogai, dar biškį kažką patvarkyti, dalesim šitą paieškos sistemą biškį per vidurį padaryti ir tai, man rodos, būtų fainiau žymiai. Tai ką čia dar galima būtų pažiūrėti, kad čia keli mačių viskas nieko nepakeitė, sena mūsų versija stovi, okei. Ai, dar pažiūrim, kaip atrodo dabar video šitas visas šūdas. Ką mes matome, kas pasikeitė, tai pasikeitė visas aprašas, jis visiškai kitaip atrodo. Ta prasme, prenumeruoti mygtukas yra dešiniai pusė, ne taip kaip anksčiau būdavo po tavo nickname'u. Taip pat rodo dabar, ta prasme, toj pačioj galim sakyti, man rodos, vietoj, kur kada buvo paskelbta. Pasidarė biškį didesnis ir valesnis kanalo paveiksliukas ir nežinau, nelabai kas pasikeitė čia nais. Tai palauk, toj monitorius išjungia. Ok. Jo, dar dislaikai biškį pasikeitė ir čia dabar prie jų viskas atrodo taip. Bent jau man atrodo, kad pasikeitė, nes aš nelabai pamenu. Ok. Komentarai padidėjo ir tiek, jo. Daugiau nieko nepasikeitė. So yeah, chebra, nežinau kaip jum, bet mano manimui naujas YouTube'as, bent jau dabartinė, tai yra bandomoji versija, ta demo versija, galim taip sakyti, yra visai nebloga, taip yra, ką reikėtų patvarkyti, ką pakeisti, ką dadėti, bet tokia YouTube versija aš jau norėčiau naudotis ir man labai patiktų, tad jo. Rašykit savo nuomonės, chebra, komentaruose, būtinai perskaitysiu, nes man irgi labai įdomu sužinoti jūsų nuomonę, ką jūs galvote apie naują YouTube'ą. Ir štai tiek šiam kartui, su jumis buvo Mineskis.lt, nepamirškit likint, komentuot, subscribint ir iki sekančio video, chebra, davai, bye.